Sveiki, su jumis Laura. Ačiū, kad žiūrite mano YouTube kanalą. Šiandieną šis video bus pašvestas tam, kad atsakyti į jūsų klausimus. Aš gavau nemažai klausimų iš HR specialistų, iš HR vadovų pusės ir Lietuvoje, ir už Lietuvos ribų. Ir vienas klausimas, kuris man tikrai įstrigo į akį, tai buvo apie kompetencijų modelį. Taip, tikrai tokia popsinė tema, bet ši tema vis dėlto dar yra trendinė tema. Ir šiandieną norėčiau pakalbėti būtent apie kompetencijų modelį, kaip jis yra sukuriamas ir aplamai, kas yra ta kompetencija. Kompetencija yra 3 elementų derinys. Pirmas elementas tai yra žinios, antras elementas yra įgūdžiai ir trečias elementas yra gebėjimas. Taigi, sakykime, aš esu personalistė ir tikrai turiu nemažas žinias būtent darbo teisės atžvilgiu. Aš tikrai labai gerai išmanau darbo kodeksą, bet neturiu patirties ir neturiu įgūdžių. Ar aš galiu skaitytis, kad aš esu kompetentinga? Ne, nemanyčiau, kad. Antras iš tokių aspektų, tai gali būti tai, kad aš esu HR specialistė ir tikrai gerus įgūdžius turiu, gerą patirtį turiu, nes labai dažnai praktikuoju, pavyzdžiui, ten darbo pokalbius ir kitus aspektus. Bet aš neturiu tų formalių žinių. Aš nežinau būtent, kaip vadinasi tas ar kitas procesas ir kažkaip diletantiškai dirbu savo darbą. Ar aš galiu skaitytis, kad aš esu kompetentinga? Na, taip pat ne. Taigi, kompetencija yra šių 3 elementų derinys. Tai yra žinios, tai yra įgūdžiai ir tai yra gebėjimas. Dabar pažvelkime į tai, kas yra kompetencijų modelis. Na, visų pirma, svarbu pasakyti ir pabrėžti, kad 2 tokių pat kompetencijų modelių nėra. Kiekvienas kompetencijų modelis, jis yra skirtingas. Ir dabar aš matau tą trendą, kad ir viešajame sektorėje, ir privačiose organizacijose, įmonėse, nesvarbu, ar tai vietinės įmonės, ar tai tarptautinės įmonės, yra labai populiarus tas kompetencijų modelis. Kiekviena organizacija, jinai apsibrėžia, kokios kompetencijos yra dėl jos strateginės, kokios yra svarbiausios kompetencijos ir tas kompetencijas jos įdeda būtent į kompetencijų modelį. Bet norėčiau pabrėžti ir tai, kad darant tą kompetencijų modelį reikia atsižvelgti į tai, kaip tas kompetencijų modelis bus panaudojamas. Ir čia manyčiau, kad yra toks pagrindinis klausimas, kaip mes kaip HR profesionalai naudojame būtent šį kompetencijų modelį, būtent kuriuose mūsų funkcijose yra naudojamas tas kompetencijų modelis. Na, aš skirčiau tas funkcijas, manyčiau, į 4 tokias šakas. Viena iš tokių šakų būtų, kad personalo paieška. Kai mes darome atranką, būtent darbo pokalbius, susitinkame su potencialiais mūsų darbuotojais, su kandidatais, mes, jei turime kompetencijų modelį, mes būtinai panaudosime šį kompetencijų modelį, kai darysime atranką. Antra tokia funkcija tai būtų personalo įvertinimas. Kai mes kaip HR, kaip vadovai aplamai darome personalo įvertinimą, metinį įvertinimą, tai mes galime panaudoti būtent tą kompetencijų modelį ir pasižiūrėti, kokios kompetencijos yra mums svarbios būtent šiai darbo pozicijai ir kiek tas žmogus turi būtent tų spragų, tų kompetencijų spragų. Ir tada stengiamės apmokymų metu būtent užpildyti tas spragas. Taigi čia kaip tik formuojasi jau ta 3 funkcija – personalo vystymo funkcija. Kai mes darome personalo vystymą, mes visada panaudosime tą kompetencijų modelį. Ir 4 funkcija, kurioje mes naudojame kompetencijų modelį, tai manyčiau, kad tos grading struktūros sukūrime. Kai mes darome graidus, kad čia bus ten 10 graidas, 9, 8, 2, 1 graidas ir būtent atlyginimus ruošiame būtent tų graidų struktūros atžvilgių, taip pat mes čia galime panaudoti mūsų kompetencijų modelį.
Dabar pažvelkime į tai, kaip mes darome tą būtent kompetencijų modelį, kas mums padeda formuoti tą kompetencijų modelį. Yra procesas vadinamas darbo analizė arba darbo vietų analizė. Angliškai tai vadinama job analysis. Būtent šio proceso metu mes ir apsibrėžėme, kokios kompetencijos bus įtrauktos į mūsų kompetencijų tą modelį. Taigi, darbo analizės metu mes galime naudoti kelis įrankius. Ir šiandieną aš norėčiau su jumis pasidalinti būtent keliais įrankiais, kurie tikrai yra labai plačiai naudojami būtent to darbo analizės metu. Vienas iš tokių įrankių yra tiesiog stebėjimas. Mes nueiname į darbo vietą ir stebime savo darbuotojus. Iš šalies, taip stebime ir žiūrime, ką jie daro, kaip jie dirba, kaip jie aptarnauja mūsų klientus, aplamai kokius įgūdžius jie naudoja, kokios žinios buvo panaudotos, ar buvo kažkokios stresinės situacijos ir taip toliau. Stebėjimas yra vienas iš tokių kaip ir metodų, kaip ir įrankių. Antras įrankis būtų tas, kad mes tiesiog darome pokalbius, interviu. Ir aš norėčiau truputėlį vėliau sugrįžti prie pokalbio. Bet pokalbiai vienas ant vieno tai tikrai labai geras metodas. Ir aš apie jį truputėlį vėliau būtent pakalbėsiu. Trečias metodas tai yra apklausa. Mes darome apklausą. Ta apklausa gali būti daroma visaip, galime naudoti anketas, galime daryti ir anoniminę apklausą ir šiaip atvirą apklausą, naudojant labai tokias detales ir struktūrinės anketas. Ir sakyčiau, kad surašant tuos klausimus, kurie būtent mus domina. Ir ta apklausa tikrai, jinai gali mums tiesiog truputėlį sutrumpinti laiką ir duoti gerus rezultatus. Sekantis toks metodas būtų darbo dienoraštis. Tiesiog paprašyti kiekvieno iš mūsų darbuotojų parašyti savo darbo dienoraštį. Bet ar mes turėsime laiko tiek skaityti tą darbo dienoraštį? Ir kitas dalykas, ar mūsų darbuotojai jie turės tiek laiko, kad rašyti kiekvieną tokią detalę, ką jie darė darbo metu. Na, čia toks klaustukas. Vienas iš tokių dar įrankių yra tikslinės grupės, fokus grupės dar vadinamas. Na, šis įrankis, manyčiau, nėra naudojamas labai savarankiškai. Jį aš rekomenduočiau naudoti būtent kartu su kitais įrankiais. Pavyzdžiui, sakykime, jūs naudojate pokalbius, interviu, naudojate apklausą ir užbaigiant visą tą procesą, jūs galite panaudoti tikslinės grupės, kur galėsite detaliau išsiaiškinti apie vieną ar kitą poziciją. Ir dar norėčiau truputėlį išsamiau pakalbėti apie būtent tuos darbo pokalbius, apie pokalbius, interviu. Yra tokia technika, kuri vadinasi kritinio incidento interviu, critical incident interviews, angliškai tai vadinasi, kritinio incidento interviu. Ta žodis kritinė, tegu jūsų negazdina, tai nėra būtent kažkoks toks negatyvus žodis. Kodėl tai vadinasi kritinio incidento technika arba interviu? Jūs prašote savo pašnekovo, savo darbuotojo pasidalinti, manyčiau, kad tokiamis 3 situacijomis arba 3 incidentais, su kuriais jai ar jam teko susidurti darbe. Ir tada, kai tiesiog jūsų pašnekovas pasidalina su tom 3 situacijom, jums tiesiog reikia paprašyti, kad pirma situacija būtų ta situacija, kuri pasibaigia tokiu, pozityviai pasibaigė, tikrai labai gerai pasibaigė ir jūsų pašnekovas, jis ar ji yra patenkinti savo rezultatu. Antra situacija turėtų būti nelabai tokia gera, ta užbaigtis turėtų būti tokia nelabai tenkinanti. Ir čia taip pat reikia užduoti atskirus klausimus, aš būtinai sugrįšiu prie tų klausimų. O trečia situacija vėl turėtų būti situacija, kuri pasibaigė labai pozityviai, labai gerai ir jūsų pašnekovas vėlgi patenkintas savo tos situacijos ir veiklos rezultatu. Taigi, kaip reikėtų daryti būtent tuos pokalbius, kritinio incidento pokalbius? Na, kaip aš juos pradedu? Aš visada pradedu nuo to, kad aš savo pašnekovui sakau, kad tai neturės įtakos jūsų darbui, tai nėra jūsų metinis įvertinimas. Aš būtent nei su kuo, nei su jūsų vadovu nesidalinsiu šią informaciją, tai yra konfidenciali informacija. Tai tikrai yra labai svarbu pasakyti tam žmogui, kad jis tikrai
nusiramintų, sakykime, ir tikrai negalvotų, kad dabar aš kažką pasakysiu, aš kažko pasidalinsiu ir tai gali kažkaip atsiliepti mano darbo veiklai, mano atlyginimui ar aplamai mano santykiams su mano vadovu. Todėl labai svarbu yra pasakyti tai, kad šis pokalbis jūsų įvertinimo neįtakoja, o šis pokalbis apie jūsų pozicijos analizę, apie jos įvertinimą. Tai pirmas aspektas. Kokius klausimus reikėtų užduoti būtent, manyčiau, kad šio pokalbio metu, to kritinio incidento pokalbio metu? Klausimai turėtų būti tokie, kad aprašykite situaciją, kokioje situacijoje jūs atsidūrėte, ko iš jūsų buvo tikėjimasi šioje situacijoje, kokia buvo jūsų pagrindinė veikla, funkcija ar misija šioje situacijoje, ką jūs padarėte labai gerai, kuo jūs didžiuojatės, ką jūs padarėte nelabai gerai, ką jūs norėtumėte pakeisti. Jei sekantį kartą atsidursite panašioje situacijoje, ką darytumėte kitaip. Ir tokio charakterio klausimai, jie tikrai padės jums išsiaiškinti, ką būtent darė jūsų pašnekovas šios situacijos metu ir kokie yra kritiniai aspektai šios pozicijos. Kokie yra įgūdžiai panaudoti šioje pozicijoje, kokios elgsenos, manyčiau, kad kompetencijos ar aplamai kokia elgsena turi būti šioje situacijoje, kokios yra žinios panaudotos būtent šioje situacijoje. Ir žmogus, dirbantis šioje pozicijoje, jis pats kažkaip išryškins būtent tas elgsenas, tas žinias ir tas kompetencijas. Tai yra tikrai labai svarbu suprasti, kad būtent tos elgsenos kompetencijos, jos yra išryškintos būtent iš šio žmogaus, kuris užima šią vietą, šią poziciją šiuo metu. Na, kompetencijų modelis nėra nauja tema, bet jinai visgi yra nauja tema dėl daugelių iš organizacijų. Ir manyčiau, kad tikrai vertėtų remtis kompetencijų modeliu. Aš visada net savo apmokymuose, kaip jau minėjau, vadinu tą kompetencinį modelį kaip navigacinę sistemą. Aš visada sulyginu tą kompetencinį modelį. Sakau, kad čia yra navigacija ir jinai mums HR-ams padeda daryti ir apmokymus, ir įvertinimą, ir tiesiog tų talentų paiešką ir atranką. Taigi aš tikrai tikiuosi, kad jūsų organizacija bent jau pagalvos apie tai, rimtai pagalvos apie tai, kad reikia susikurti kompetencijų modelį. Ir jūs žinote, kad visada galite kreiptis į mane, rašykite man tiesiogiai į LinkedIn, rašykite čia, komentuokite į YouTube kanalą. Aš visada būsiu laiminga jums padėti. Ačiū, kad žiūrite. Iki malonaus.